kasdien susiduri su ta pačia problema? Tu gali ją išspręsti. Turi idėjų? Dalyvauk viešosiose konsultacijose. Viešosios konsultacijos – visuomenės ir valdžios bendradarbiavimo būdas geriausiems sprendimams priimti. Tavo pasiūlymai svarbus. Išsakyk savo nuomonę. Institucijos organizuoja konsultacijas ir pateikia informaciją reikalingai įsigilinti konsultacijos temą ir klausimą. Visuomenė dalyvauja konsultacijose, išsako nuomonę, pateikia idėjas. Piliečių siūlymai įvertinami ir įtraukiami priimant sprendimus. Visuomenė keičia sprendimus ir kuria pokyčius. Tu gali. Prisidėk prie pokyčių. Dalyvauk.